Šiandien truputėlį pakalbėsim apie tos raustus, kas jie apskritai yra, kaip jie atsirado Lietuvoje, ar mes jau mokam juoktis iš savęs, ar dar turim prie ko padirbėti. Ir šitam visam reikalui, aišku, ne ką kitą pasikviečiau, bet kaip raustų Lietuvoje pradininkus, organizatorius, man atrodo, televizijos prodiuserių siaubą dėl renginių kokybės, nes jie žiūri ir pavydi. Tai mano kolegos, draugai, komikai Airdas Jankus ir Mantas Grimalis. Paplojam. Nu ir įsitaisom viskas. Sveiki. Sveiki, sveiki. Dar jie man sako pradžioje, oi nežinau, ar čia ateis kas nors pasiklausyti mūsų, žiūrim pilna salė. Čia dėl tavęs. Ne, dėl jūsų, manau. Paplokit kas, pirmas bus toksai, paplokit kas žiūrėjot Merūno raustus. Ačiū, ačiū labai. Gyvai ir 3 kartus dar YouTube'ai. Tai klausykit, pradžiai, aišku, toksai, jau kai apkalbėjau, nuvalkiotas klausimas, bet vis tiek dabar trumpai. Pasakykit, kaip jūs matot, kas yra tie raustai ir kaip jūs sugalvojat juos pradėti, iš kur tos drąsos atsirado apsimti tokį didžiulį formatą. Aš galiu pirmą dalį atsakyti, tu antrą, nes su tavimi labiau susiję ta dalis yra. Tai raustai yra, aš sakau, visur tą patį duodu palyginimą ir aš visur duosiu jį. Patyčios būtų, jeigu tu eitum gatvėje ir kažką užpultum, sumuštum. Kova yra, kai tu esi, profesionali kova yra, kai tu esi ringė, kai tu turi pasiruošimą vienodą su savo oponentu, kai jie būtų esate ant savo norų. Tai raustai yra kaip kova, patyčios būtų kaip gatvėje sumušimas kažkieno. O kaip pradėjom, man tas pasakys, nes... Pradėjom iš depresijos ir nevilties. Aha. Ne, esmė buvo gera tokia, pradžia, gera motyvacija. O kaip ir kiekvieno komiko, maros, kelias į sceną yra per depresiją. Tai pradėjau, buvo paprastai, aš sudalyvau labai tokiam keistam šou, vadinamu Gaudyk laiką, žiauriai blogai pasirodžiau, tiesiog man tada buvo savaitę toks liūdesys užpuolęs manęs visą, žinai. Ir iki to laiko šiaip visą laiką domėjausi, patikdavo amerikietišką kultūrą, tai ten žiedai podcastai, raustai, bla bla, taip toliau. Ir kažkada buvom su Airdu jau šnekėję, kad reikėtų raustus sudaryti, bet niekad nepriėmėm tos pirmos akimirkos, kada jau reikia žengti su raustais į sceną. Tai žodžiu, tas Gaudyk laiką buvo tas žingsnis, nes aš taip blogai ten pasirodžiau. Nuo dugno iki... Jo, aš atėjau pas Airdą, kitą dieną sakau, man reikia turėti bent vieną gerą dalyką, kol tos laidos išeis į viešumą, nes aš žinau, kad užtruks manos 8 mėnesius sumontuoti ar pusę metų visas tas laidas, sakau, iki tol turim padaryti raustus. Ir viskas, ir realiai tokia, nu gerai, darom. Aš galiu pasakyti iš savo pusės, kai buvo, sėdėjau kofeinė, ir sako, man reikia susitikti pakalbėti. Ir ateina visas suprakaitavęs, nusiminu, bet kaip, bet pirmą kartą mačiau tokį mantą nusiminusi gyvenime. Sako, žiūrėk, davai darom raustus, sako, man labai reikia. Ir tu toks, kadangi geras draugas. Ne, nes buvom kalbėję, bet tiesiog, kad man tai čia buvo tas, kur, ko gero, jeigu ne ta laida, mes nebūtume pradėję, gal būtume pakalbėję ir tiesiog... Tai ačiū Dievui, kad tu nuėjai tenai. Ačiū LNK, matai. Į gerą išėjo. O man įdomu, gal jau esate, aišku, tikriausiai esate kažkur pasakoję, bet ar sunku buvo prisikviesti pirmą tą svečią? Ar Demiko buvo, ne, raustai? Ar jis lengvai sutiko iš karto, kai stačia galva? Matai, Demiko buvo toj fazėje, kur visur eina dar. Dabar jis toj pačioj fazėje yra. Toks pizdukas, noriu pavartoti šitą žodį, kur gal ten eit, gal neit. O jis tada buvo toks, kur, aš visur einu, kur kviečia mane, žinai. Ir ten buvo irgi jo kaip kūrėjo pradžia ir jis tada labai stipriai išsprogo ir irgi jisai domisi, viskuo jo, tai kai mes jį pakvietėm, jis toks, jo, aišku, tipo, važiuojam. Tai paprastai buvo, tiesiog paprašėm ir atėjo. Taip, o kitus svečius irgi lengvai susirinkote, ne? Nes buvo irgi kas, iš komikų pana Eglė buvo, ne? Matai, Eglė norėjo tiesiog pasikviesti, ne? Vis laiką norėjom Eglę pasikviesti, jo. Matai, kas buvo, esmė buvo, kad pirmųjų raustų biudžetas buvo gal 17 eurų. Bendrai paėmus. Buvo, pamenu, 300 žmonių po 5 eurus mokėjo. Tai čia buvo visas mūsų biudžetas. Tai atmes mokesčius, tai tiek ir gavosi. Susimokėjom kameras ir viskas. Reikia apsirengti gražiai, nuėjom į Humaną. Tiesiog švarkus užsidėjom. Nu gerai, kelnes gal trumpus ir, bet nefilmuoja kulkšniukų. Tai viskas tvarkoj buvo. Aš kelnes pasimatavau atsistojęs, bet net sėdęs. Ir aš tik po to video mačiau, kaip bridžai buvo tiesiog tavo, ne? Kur aš jeigu rankas ištiesdavau tribūnai, tas petukas čia pakildavo. Rankovės jau, čia ketvirčių.
Gerai, bet jūs pradėjot kablį daryti, ne? Taip. Taip, bet ir dabar Merūno raustai irgi buvo kablį. Dėl Ir to, kaip... kad ten, sorry, kad pertraukiau, Taip, bet viskas gerai. dėl to, kad tenais yra ganėtinai pažįstama vieta ir mes norėjom tam tikrus dalykus išsibandyti, yra scena nemaža Taip. ir mes tik dėl scenos ėmėm, bet jau išaugom patalpą, bet pati scena yra nemaža ir mes ten galėjom lengvai išsibandyti dalykus. Ir kaip... Jeigu neklystu, man tai taip. sakai Jo, kažką. tai absoliučiai taip teisingai. Mes dar su Airdu truputėlį turim tokį nepilnavertiškumo kompleksą ir galvojam, kad mes nesugebėsim ten ar kitur padaryti, žinai. Ir mes tokie, dar reikia pasidaryti kablį, reikia tą generalinę pasidaryti kablį, kai darysim kompensoj ar kažkur kitur, žinai. Taip. Ir viską mes gerai darom, man atrodo, po truputėlį kylam ir per visur, tai ir tokie, ir jo, nu, tai padarėm kablį pradžioj. Taip, dabar nuo kablio iki Žalgirio arenos. Praėjo kiek čia tų dienų. Šiaip Cituojant. pagal planą turėjo būti kompensa ir tada Žalgirio arena. Taip, bet gal mes praleidot vieną Ir ačiū Dievui. žingsnelį. Jo, tai, matai, esmė dar buvo tokia, raustai reikalauja labai daug išteklių. Tiek finansinių, tiek žmogiškųjų, nes reikia labai daug žmonių ant scenos, Taip. kad pasirašytų. Ir mes buvo ilgas laiko tarpas, kol net nuo vienų raustų iki kitų. Ir tada viską užmiršom Ai, kaip taip, daryti. taip. Dar kažką, nu tai ir vėl reikia iš naujo daryti, nu žodžiu. Paskui prisijungė Stonkus. Lengviau šiek tiek. Tai jau galima ir į Jo, ir, areną persikelt. Taip. O kaip Paskui šiaip- tu Taip. žiauriai gerai Aš buvau, pasirodė. Ačiū, taip, dėkoju. Bet kaip dabar vyksta tas pasiruošimas jų arenai? Labai pajutėt skirtumą didžiulį, kad skiriasi, kaip, žinai, kablio tenai visam tame ruoštis ir dabar areno jau daryti tokį renginį. Esminis dalykas yra su bilietų pardavimais. Kablį tu raustams va taip tiesiog paleidi renginį ir parduoda. Du story. Realiai du story išpardavėm 400 PM vietų, ar ne? Taip, aš atsimenu, kad tada labai Jo. greitai kėlėt ir viskas jau Taip. buvo soldautas ir tada dar biškelį gal papildėt. Tik tai, Bet ne? kas yra virš to, tai tarkim ten arenoje ir to pačiu kompensai, nu ten yra jau komunikacijos planai visokie, mes to dalyko nedarė, esame, mes sėdėjom su va, ten kolegė, dėliojomės patys, kaip įsivaizduojam, kaip turėtų būti komunikacijos planas, koksai, ką ten galim iš to ir tiesiog bandėm sukurti kažkokias sistemas, kaip ten pardavinėjom, kaip ką darysim. Jeigu seniau raustus nufilmuodavo Rokelis, mistinė būtybė podcastų, jis puikiai žinot, Taip, niekas vienas nėra pats matę. viską. Jo, tai jis vieno žmogaus armija. 6 kameros ir 2 akis. Viskas. 4 sokiniais jis yra. Tai jis taip pakš spaudinėja ir viskas, žinai. O dabar, nu, šokom kitą lygį. Tiesiog norim kelt. Aš spėju, Airda irgi toks pats tikslas yra, prašau pasakyk taip, nes dabar bus blogai. Mes norim raustus padaryti žmonėms siekiamybė ateiti, kad ateitų toje kaip į šventę, kad Taip. būtų smagu, gražu, čia viskas paprasta, čia profesionalu, žinai, kad būtų smagu būti. Tai ir investuojam labai daug. Ir dar greitai užbėgant, jeigu seniau raustus mums užtekdavo suorganizuoti, užtekdavo ten 3 mėnesių, 2. Čia ir dar su pomontavimu. Jo. Tai dabar mes pradėjom iki raustų, kada mes pradėjome? Vasario mėnesį jau pradėjom. Ai, nu tai Rugsėjo vos ne raustus pusmetis, organizuoti. taip. Jo. Kažką norėjau Aha, sakyti. gal atsiminsiu dar, bet ką norėjau dar... Su ta kokybė, bet ką sako Taip. Mantas, kad yra Lietuvoje toks dalykas kaip lubos tam tikros ir, tarkim, peržiūros YouTube ir panašiai. Tai, nu, kažkur tai jis pradeda nebeapsimokėti, galbūt investuoti, kažkur ten pataupyti galėtume, bet, nu, toks, nes, tarkim, tu pridėjęs papildomų ten kamerų ir kažkokių efektų, tu negausi daug peržiūrų už tai, nes yra tam tikros lubos, mūsų manimu. Bet mums tiek norisi kažkokius bėgus padaryti, kažką ten gerbę, ekstra įdėti su filmavimu. Tokia efektą, žinai, vis tiek žmonėm. Mes pradėjom galvoti ir man šiaip žiauriai džiugu ir aš labai džiaugiuosi Lietuvos žmonėm, kad labai vertina kokybę. Ir tą tokią sukuriam, atrodo, kažkokią pridėtinę vertę ir ne tai, kad stumia, žinai, bet kažką, bet tipo mato, pagiria ir įsigia tos raustus. Mums, žinai, tai vis čia yra tarsi, Aš ir, wow. žinai, mačiau, kad ir komentaruose dabar, pavyzdžiui, po Merūno raustas jau žmonės, žinai, irgi komentuoja, rašo, kad va, žiūrėjau Patreon'e ten, žinai, bet dabar ir čia dar paremė ir matosi, kad, žinai, padoneitina ten toliau, oi, ačiū už kokybę ir taip toliau. Tai tikrai vertina ir jau pasakojat gal podcast'e savo, bet buvot nuėję pasižiūrėti ir renginį vieną, ne? Kad areninį, kaip ten atrodo, kaip reiktų. Pasisėmėt idėjų ar tokie žiūrėt, galvot, mes geriau padarysim. Jo, reikia italo, mažo. Auksiniai svogūnai. Buvom auksinius svogūnus, pasidarėm pasižiūrėti, ką daryti, ko nedaryti, žinai. Tai ko nedaryti, supratom gal. Italą nebus maža? Ne, ten šiaip, kadangi ten mums buvo įdomu pati scena, kaip yra, nes mes esam buvę Utmui, kovos menų renginiuose, esam buvę galbūt ir koncese, ir krepšinio varžybose, bet nesam tokiam renginį buvę arenui, ten ar mamai kokį nors. Taip, ne visi turi privilegijų tokių ten padalyvauti.
Tai mums Nežinau, čia privilegija, čia, žinau, darbas, juodas darbas. Tai buvo tokių, nežinau, pažiūrėjom, kaip atrodo ta scena, tiesiog buvo įdomu. Aš atsėdau į pirmą eilę, aišku, su Stepu Januška ir su kitais prelegentais. Čia buvo pasala, aš Airdas gavo pakvietimus. Galim pasakoti, koks skirtumas, juokinga. Čia buvo pasala, kad mūsų sodins į priekį ir filmuos. Aha, taip, kad rodys va šitą jaunoji kartą. Iki pat, kol nuvažiavom iki arenos, Airdas nesakė man, kur sėdim. Aš pats nežiūrėjau. Aš pats nuoširdžiai nežiūrėjau. Galvojau, tiesiog bus pakvietimai, kur nors galėtų. Tai einam, sakau, kur sėdim, parodyk vietas. Parteris A, pirma C. Airdai. Čia prie laiptų, kur Jampolskis įeina. Čia realiai Valinskų jau ranka. Jo, kur kamera yra. Jo, tai Tu pabėgai. Aš pabėgau, aš atsėdau į galą, stebėti iš galo, kaip viskas atrodo. Aidas nuėjo į priekį. Ir buvo teisingas strateginis žingsnis, nes supratom, jog reikia ne tik įgarsinti priekį, bet ir galą. Ir labai svarbu tas yra. Nu, bet čia techniniai dalykai. Išėjo į gerą. Jo, tai va čia šiaip, pažiūrėjau, Lietuvoje mažai kas normaliai padaro įgarsinimą, tarkim, kai būna renginiai, kurie filmuojami ir yra televizinis produktas, labai mažai skiria dėmesio garsui pačioje arenoje žmonėms. Taip. Arba tiesiog ten jis būna, kad visai nesigirdi, nes berods prieš tai buvo kelis svagūnais, kur nieko nesigirdėjo publikai visiškai. Nu, tai susikoncentruoja į tą transliaciją televizijoje ir vis pamiršta tuos jau paprastus žmonės, kur toliau sėdite. Ir Lietuvoje beveik niekas normaliai nepadaro publikos įrašymo. Ta prasme, kiek yra buvę visokiausių projektų, kur komikai gerai pasirodo, bet publika nebūna įgarsinama atskirai. Na, ir atrodo, kad niekas nesijuokia, tiesiog visą laikį tyla. Bet mačiau, tu dabar tai juokiaisi pirmoje eilėje svagūnuose, tik tai. Aš juokiausi iš Karolio Tiškevičiaus, čia yra propaganda. Jis sėdėjo žmonės, jisai buvo juokingiausias žmogus. Žiūriu, Jampolskis šoka, nuogas, Aidas susislėpė. Jau ant scenos apdovanojimai įtikinė. Sukarpė, kad aš verkiu iš Justino Lapatinsko dainos. Tai nebuvo taip. Gerai. Klausykit dabar, kadangi tiek apie techninius tuos reikalus visus kalbam, ar tas užsiplėšimas, ne užsiplėšimas, bet užsidėgymas toksai daryti, kuo, žinai, didesnį tą renginį, profesionalesnį, ar turit laiko, ar vis tiek tam rašymui, nenukenčia, žinai, ta kokybė nuo techninių tų dalykų iki pačio to turinio, kaip jaučiatės? Tai dar pamatysim. Kol kas dar ne, bet, žinai, kol kas dar nenukentėjo. Nukenčia faktas. Padarėm šiek tiek kitokių organizavimo sprendimų šiuose raustuose. Dabar yra atsakingas žmogus, kuris labiau derina visą vadybą ir mes su Airdu esam labiau tą post-produkciją ir tiesiog jau turinį. Nes prieš tai tu buvai viskam atsakingas. Ten buvo, kur prieš... Sėdim toj lipkės į sceną ir mums ten sako, ten su garsu, ten blogai čia ką daryti. Ir mums už 5 minučių sceną reikia lipti patiems. Man tušas bėga jau visas, aš toks, kad garsas blogai, kad būgnų negali garsinti. Ir aš visas susinervinęs, stresuoju dar kažką, tai šį kartą atsisakėm perdavėm kažkam, kas darytų tos dalykus. Taip, kad galėtumėt labiau pasimėgauti. Vis tiek smagiau. Bet vis tiek bus daug labai... Žinai, čia tavo toks vaikelis yra vis tiek. Tu jaudinės. Pavyzdžiui, per raustus, kai sėdė, aš net nepastebėjau gerų vietų. Tos, kur juokiasi, man čia reiškia, taip turi būti. Tiesiog čia taip turi būti. O ten, kur buvo... Kai kurie bairiai nesuėjo, kai kam aš sėdžiu, galvoju, okei, čia kirpt reiks, čia reiks. Aš mintyse time kodą tiesiog skaičiuoju minutės, kur čia reiks iškirpt, čia reiks iškirpt, čia reiks iškirpt. Nu, yra tas toks dalykas, nes mūsų esmė raustų yra neparodyti blogai žmogaus. Nes, pavyzdžiui, ateina visiškai iš lempos, ne iš komedijos žmogus ir jis pirmą kartą komediją sako. Ir jis faktas, kad jaudinas, jis nori būti juokingai, žinai, ir tu nenori jo sudirbti. Tai tu nori gerai parodyti, tu viską sumontuoji, padarai, kai jis atrodo gražus. Ir juo labiau, žinai, kad paskui kiti norėtų dar ateiti. Taip. Nes jeigu, žinai, pažiūrės, kaip kitiem blogai čia sekasi, tokia, iš tikrai, žinai, neprisijungsiu. Nes po pirmų kelių raustų su Poldamiku ir su Iron Vytu, ten, kadangi nebuvo dar produkcijos kokybės, galbūt ir, tiesiog ten ir tie gal bairiai nebuvo ten patys geriausi, tai buvo, kai prašydavo, sako, numesk linką, ką darė seniau. Koks svečias pažiūrėdavo ir tada dingdavo. Tai po to reikėjo, kai buvo jau Tado Vidmanto, Jaručio raustai, kai buvo, tai jau tada jau nebuvo gėda siūsti, parodyti, tai tada labai lengvai kalbėdavom palyginti. Bet dabar kaip jaučiatės jau, kad ar užaugo publika kažkaip kartu su jumis, ar tiesiog kažkaip prisijaukinot būtent, kad, žinai, kad jie dabar nesatrodo raustai, dabar šiaip visa komedija, kad dabar savo geriausią laikotarpį išgyvena. Tai kaip galvot, kad prisidėjot patys prie šito?
Aš gal atsakysiu į antrą dalį dėl komedijos. Pirmą paliksim antrą. Aš, pažiūrėjau, manau, širdžiai, kad dabar išgyvena didesni projektai gerus laikus ir didesni dalykai, o maži komedijos dalykai dabar kaip tik yra, kad nueina į paraštės arba dingsta, arba ten visi openmaikai yra nukencelinami ir mažesni projektai YouTube'ai nelabai gerai eina. Tai dabar tokį turi momentą, kai apsimoka daryti kažką didelio ir biškai parizikuoti, nes žmonės jau yra atsikandę tų pigių dalykų labai. Ir mes pilna ten prileidę esam pigiausi visokių ten, tarkim, podcastai, paprasčiausi visokie. Taip. Kai parodai jau tą kokybę, tai tada, žinai, jau nebenori eiti kažko gal prastesnę ten žiūrėti, laiko švaistyti, sakyti. O koks buvo pirmas klausimas? Pamiršau, Aš atsakysiu, aš užduosiu to klausimą, sakarvo, hei, man tai, ar manai, kad žmonės jau supranta raustus? Taip, aš manau, kad žmonės jau... Ačiū, Laura, puikus klausimas. Aš manau, kad žmonės jau supranta raustus. Faktas, yra dar išlikę tokių. Labai sunku yra tą seną žmogų įsikirmijusi pastumti raustų linkme. Jauni žmonės pilnai supranta. Nes, pavyzdžiui, tėvai mano, jie komediją dabar kitaip žiūri, kai aš pradėjau būti joje. Nes visi podcastai, šviečiu, kaip čia kas vyksta, bam, kad jau muzikinė komedija Lietuvoje jau turi šiek tiek pasibaigti, jau jinai buvo, reikia šiek tiek žengti kitur, žinai. Tai su raustais lygiai tas pats yra faktas, yra dar, kur žmonės nelabai supranta kai kurių dalykų, kur, kad ir su Merūno raustais. Ten įkeliam iškarpas, šiaip fainai, rašo komentaruose, šiaip fainai raustai, bet apie mamą, taip sakyti. Bet apie... apie mamą. Apie šaprą, taip. Mačiau, man aš jau... Esmė yra tokia, žmonės nesupranta, kad ten, kai mes susirinkam, mes apsitarėm. Ką galim sakyti, ko negalim sakyti. Taip. Mes niekada nestumėm ant žmogaus, kuris neturi galios mums atsakyti. Arba kuris, kaip čia, kuris nebuvo įspėtas. Taip. Kurio nebuvo paklausta, tarkim, ar galim apie mes nestumsim ant Merūno žmonos, nes jos nėra scenoje. Mes galim paminėti ją, bet mes nestumsim ant jos, nes tiesiog yra čia nemandagu. Čia ne tai yra raustai. Ne apie ją. Jo, o kiekvieno žmogaus yra asmeniškai atsiklausimas tavęs, ar ne? Jo, Laura galvoja, bet atsakymas yra. Čia gal didesniems žmonėms. Žinai, kaip buvo su vaikų namais, kaip buvo, galiu pasakyti tavo. Mes tiesiog pamatėm, kad kitam projektui jau tu papasakai, tai galvojam, galim. Viskas atidaryta. Apie kaktą niekam nesakiau, bet kislegas kažkaip vis tiek. Tai yra labai... Nėra kaip nepastebėti. Jo, va. Taip, nes žinai, dėl ko aš klausiu, nes aš pagalvau, kad mes, mamai bandėm su Mantu, žinai, padaryti irgi iškelį tą raustų dalį. Tai buvo, aišku, kas priėmė, bet buvo ir labai daug to, žinai, kad patyčios, kažkas, nes nuėjo gal dar į kitą truputį auditoriją pasiekė, tai dar pasirodė, kad gal dar trūks kelių laiptelių. Telikė, bet truputėlį kitas yra. Cenzūra ten didesnė yra. Mes, kadangi internetą esam naudotojai, vartotojai, atsiprašau, tai mums šiek tiek lengviau yra. Taip. Bet ką žinau. Bet jūs kažkaip cenzūruojate save, pavyzdžiui, kai rašot bairius. Aš taip klausiu, lyg pati žinai. Bet šiaip, pavyzdžiui, kažkokias turit ribas, kur galvojat, ar kaip nusprendžiat, kad va čia tiesiog žiauru, bet va čia geras bairis, žinai, ar turit kažkokių savo vertybinių nuostatų, ką galima. Manau, tau irgi lygiai tas pats, Airdai, lygiai tas pats, kur tu parašai pirmą bairį ir tu turi 4 kartus perskaityti, nes iš pirmo atrodė juokinga, bet galės supranti, kad ten tiesiog labai tiesmukiškai yra, žinai, kur Airdas bomžas. Čia nėra bairis, čia tiesiog labai piktas, žinai, kur... Mes dabar... Ne, būna, jeigu, tarkim, ir iš klaidų pastebėjau gal savo, kad jeigu tu iš tikro, pavyzdžiui, kažkokio žmogaus, gal kažkokios ten savybės nemėgsti ir bandai tai dėti raustą, labai dažnai būna, kad bent jau man pasijaučia, kad kur iš tikro pikau ir tada tas bairis nesueina netgi dažniausiai. Tai man reikia man pagauti, pavyzdžiui, asmeniškai, kad ar aš iš tikro čia tokia jaučiu emociją, ar tik noriu bairį padaryti. Jeigu esu iš tikro piktas, tai geriau net nerašyk apie tai. Nes galvoju, dabar buvomgi susitikę, truputėlį galvojom, ten ruošiamės Stonkaus raustam šitiem rašym ir buvo tokių, kur Lukas Ramonas atsinešęs ir apie Airdą. Airdas prievartautojas tiesiog. Ir tokie bairiai jo visi. Bet čia gal reikės dar pakeisti. Aš tikiuosi, kad transliacija neužstrigo ant žodžių, žinai. Tikiuosi, kad mes su Mantinu, kadangi vis tiek organizuojamės, ten daugiau užlipam, tai jau faktai baigėsi apie mumis, tai... Tai tada pradeda išgalvoti, ne taip, daleiskim. Jo, tai čia išgalvoti viskas tvarkoja yra. Irgi žengiam tą dabar kitą laiptelį, kur nebūtina apie visus viską pasakyti. Ar ne, Laura?
Taip. Taip, nebūtina tikrai. Jo. Gal įsijaučiau biškelį. Šiaip priduosim ir Laura, ir tavo pasirašymas buvo, kur tokia gera, tokia visų akise buvai ten tokia, nežinau, pareiginga, tvarkinga. Jinai atėjo gal su kokiu 15 lapų prisirašius pirmam susitikimui apie visus žmonės. Tipo, apie kiekvieną savybę, apie kiekvieną feilą gyvenimą, viską, apie visus. Tai pirmą užsirašai viską, žinai, ką matai, ką galvoja, tada jau kažkaip atsirinkinėjai. Nu, ar man jūs mokyt, vyrukai? Bet kaip galvoja, dar ilgai lipsit patys, ar jau užleisit kažkam kitam, gal, ar kaip čia bus? Ne, aš manau, kad užleisim. Mes Airdą taip išvengiam, kur sakom, žiūrėk, mes į areną niekada neužlipsim. Čia yra vienintelis šansas pasinaudoti stonkom, kad mes užliptum į areną, žinai. Nu, taip, mes užlipsim, pabūsim ir nulipsim. Ir manau, kad kitus... kaip ir, ne? Ja. Duot žalę šviesą kitiem. Aš tai gal planuoju truputį gal ilgiau nelipti, nežinau, nu, nes gal ne visai čia, man yra iki galo. Šiaip faina padalyvauti, faina, bet man gal geriau sekasi kiti dalykai, tai... Bet aš manau, kad gerai jums sekasi, tiesiog, žinai, jau dabar toks kaip, irgi kaip bairis gavosi, tiesiog viešas mimsas jau jūs esat, kad, žinai, o vėl tie čia. Ne, tai čia faktai, Jeffas Rossas, kuris organizuoja raustus amerikietiškus, tai lygiai tas pats yra, kur visi prikolina, o tu vėl čia padarai ir nes Uberį dirbtum kitaip, žinai, ir taip toliau. Taip. Tai, nu, žinai, kai yra tavo produktas, nu, tu nori šiek tiek ir būti jame, žinai, kažkaip. Ir šiaip, nu, jūs patys ir pasidarė, taip pat kaip su Open Mic, žinai, nebuvo tokio dalyko, jūs, nu, buvo vienas ten per mėnesį humoro klubo, pavyzdžiui, jūs pradėjote daryti savo, kad galėtumėte užlipti, turėtumėte daugiau laiko, nu taip ir čia niekas nedarė, jūs pasidarė, tai šau, kad jūs norite eiti ir išsibandyti. O dabar paminėjai į Jeffą Rossą amerikietiškus, kaip galvojat, kuo skiriasi lietuviški nuo amerikietiškų, nuo britiškų, apie rusiškus nekalbėsim, bet jau galvojat, kad jau to lygio yra, ar net geriau, gal kažką geriau darot? Turint omeny, kad jų biudžetai būna keliasdešimt milijonų dolerių, o mūsų, nu, mažesnis truputį, tai... 17 eurų. Dabar jau gal Stonkus, kai prisijungė, 117 eurų. Aš manau, kad amerikiečiai pažiūrėjo, tarkim, Merūno raustus, jie niekada nespėtų kainos, kiek kainavo viską mums padaryti. Jo, palyginti. Mes kai buvom išvarę į New Yorką, su komanda. Mes skrenda į New Yorką. Mes New Yorko lietuviai. Buvom ten. Buvom pasidarę tokią. Varėte miuziklo kažkokią? Great Gatsby. Mes buvom jo išvarę, pasidovanojom šitą savo tokią dovanėlį ir ruošėmės tada Merūno raustams. Tai mes nuvarėm į Open Mic'us ir buvom nuvarę į Roast Battle'us. Ir ten Roast Battle'ino. Tai absoliučiai tas pats taip pat bombina, yra gerų bairių, yra blogų bairių, bet po visko mes pasikalbėjom su komikais, kurie buvo ir pasakėm, kad mes irgi organizuojam ir mes parodėm savo productioną. Ir jie tokie, eina, sako, čia jūs darot? Sako, jo, ir mes sakom, nes aš jų paklausiau, nes jie yra nugalėtojas, sakau, ką nugalėtojas gauna? Sako, $5. Sakau, mes štuką eurų duom. Sako, kiek čia $? Sakau, štuką 2 kažkur. Ir jie tokie, oi, nu savo, reikia varyti. Jie pamatė mūsų lygį, tai iš tikrųjų pagyrė ir buvo, nu, tikrai žiauriai fainai. Bet ir, pažiūrėjau, bairiai ten to Roast Battle'ų buvo, nu, ta prasme, visiškai ten taip pat kaip pas mus. Nu, ten nebuvo kažkas, kad būtų geriau, nebūtų, kad blogiau. Tie patys visiškai failai, struktūra bairių lygiai tokia pat. Vedėjas buvo žiauriai geras. Tikrai tas. Taip. Tai atėjo toks juodukas iš Bronkso su treningais, atėjo ir pravedė renginį Max tobulai. Gerai buvo, matai. Nes jūs, sakai... Jo, tai tas palyginimas su didžiaisiais raustais, aš manau, kad absoliučiai iš bairio pusės galbūt kontekstas yra šiek tiek amerikiečių platesnis, gali daugiau paimti, nu, pusiau filmai, muzika yra didesnė negu Lietuvoje, žinai. Ir visi žino žinai, didžiausius dalykus. Lietuvoje turbūt yra problema, kad pas mus labai keitėsi kartos, kai buvo, tarkim, vyresni yra sovietmečio žmonės, tikrai ne visi yra, kurie ir domėsi dabartiniais dalykais, bet tarkim, nėra kažkokio filmo bendro, kur būtų matę visi žmonės, ten gal vienas namuose kažkas, tai tu negali kai kurių referencų, ten, nu, tave biškai priboja, nes tu negali pasakyti kai kurių dalykų, ar ten muzikos grupės, nes mes po 90-ųjų turėjom, nu, Max, nu, pakeitėm. Taip, arba reikia
tada įvedinėti labai ir tada biškelį bairį. Jo, ką žino vyresni, tai nežino vyresni. O ten, tarkim, Amerikoje plius minus jie universalesni yra tie referencai, kaip tie tos paminėjimai visi. Šiaip gal kaip Roast Battles, nu, tai labai kokybiškai, kad padarė. Tikrai viskas buvo nuo pat pirmų, dabar tai iš viso jau ten, jie, žinai, vos ne kaip jau didieji raustai, nu tokie, aš gali palyginti. Bet dabar dar turite ir tuos Roast Battle Open Mic'us. Čia man tai, mano nu, meilė ten yra. Yra kas žiūrėjo Roast Battle Open Mic'o, ten kur šiukšlės užlipa ant scenos. Jokauju, absoliučiai jokauju. Ten yra toksai buvo įdomus dalykas, nes šiek tiek sutrigerinom žiūrovus savo. Mes įkėlėm ir atrodo, kad kai mes įkėlėm, jiems visos pasaulio problemos prasidėjo. Nes jie tokie, ką jūs čia keliat, aš dabar miegot neguliai, dar kažką, tipo, antiek pyko, nes ten yra visiškai kitas konceptas. Tu matai, kaip žmogus visiškai nuo pat pirmų laiptų žengia į komediją, kai kurie pirmą kartą lipa ir mes jiems nieko nepadedam rašyti, nes mes norim pasižiūrėti, kas gerai rašo ir paskui galbūt ateityje priimti pas savęs į komandą. Nes nu, taip viskas vyksta, žinai, pastebėta talentą kažkokį. Na ir gavus tokių kliurkų labai didelių, ten yra antiek blogai, kad gerai. Jo, ten apie tai yra, tu įsijungi, pasižiūrėt, tai va taip atrodo ta komedija pradžiai, žinai. Ten ir nereikia tikėtis, kad kažkas bus, ten yra labai daug statoma ant komisijos, nes komisija žarsto perlus ant jų. Kislekas. Jo, ir viskas, ir tiesiog ten žiūri tą tokį kitą dalykėlį. Ir man atrodo, žmonės dar, žinai, gal ir biškelį pradžiai nesuprato, kad čia netkreipė dėmesį tą open mic. Visi priėmė kaip Roast Battle, va čia tie, kaip čia. Ir labai buvo tokių, nes mes ten padarom, yra atvira pora. Tu gali bet kas ateiti. Taip. Yra, mes dažniausiai ten lipa kas open miceriai, kurie žengia komedijos sceną, bet aš dar palieku vieną porą, kur bet kas, va. Jeigu kas nors iš jūsų nori, bus atvira forma, galėsit užpildyti ir pamėginti užlipti. Paraustinti. Ir dar pasižiūrėti, kaip ten viskas. Kad ne taip tas bairis lengvai eina jau parašyti. Ir žinai, aš kai žiūrėjau Open Mic'us Roast Battle, tai pagalvojau, kad daug kas tiesiog, kai jau darom, man atrodo, mes tą jau žingsnelį turim tą pamoką, kad ne viską, ką iš karto užsirašai, kad galima, žinai, atsinešti ir atiduoti. Nes jų tai tokia atrodo, ką pirmą sugalvojau, užsirašiau, bet nepergalvojau, neperskaičiau dar kartą ir va šitą, žinai, pasakojau. Man tai kaip tik būna, aš dažniausiai, mano problema, pirmi bairiai, mano pirmas mintis būna geros, bet aš ilgai pradedu loštis iš senai ir aš tada, kai jau prieina tą dieną, aš pradedu keitinėti viską ir tas pirminės idėjas numetu ir pasiėmu blogesnės gal dažniausiai. Tai... Nes aš norėjau ir sakyti, pagirti gerą dar tau atiduoti žodį, kad tu kartais jo, kad ypač Roast Battle'uose ten, kur dalyvaudavai ir pats, prirašai daug bairių, atiduoti dar kitiems, o savo pasilieki kažkaip prastesnius ir tada kenti, kad žinai, ką tu čia veiki. Bet čia mano problema, kad nemoku atsirinkti. Per gerą širdelę, plika suvinelė, kaip ten yra tas. Man kitiem padėti ruoštis žymiai sekasi geriau, nes nėra filtro, tu nebijai. Ten aš galiu parašyti bairį ir žinau, kad ne aš sakysiu jį ir savęs neriboju visiškai. Wow, oho. Didžiausia cenzūra atiduoti. Ką tik svečius, va taip pat pakišau tiesiog. Ten tiesiog padedam pasiruošti vieni kitiems ir būna, kad kitam sugalvoji kažką geresnį visą laiką negu savo, nes save labai riboji, galvoji, nepasakysiu, čia to nepadarysiu gal. Ir kaip čia skambės. Bet dabar dar pasidalinkit insidais čia kokiais. Yra kas nors, kad įsižeidė labai buvo, pavyzdžiui, per raustus, po raustų, kažkokie iš svečių, žinai, tų, kur ne komikai, ten kažkas. Tai pasakykit, taigi čia niekur neišeis. Visi galvoja, kad aš įsižeidinėjau visą laiką iš video, sako, sėdis, man taip patinka, kai mane raustina ir man taip fainai yra ir taip juokinga. Bet jau, kai kamera tave kažkaip parodyti, tuo metu tu toks... Ir laimės veidas. Tada atsipalaidoja jo raumenys visi. Sakyt. Pasakykit, kažkas, ar yra kas nors, žinai, paskui, kad sakė, kad čia, žinai, kažkas. Taip, sakė. Iš raustų, tai... Latėnai Elžbieta. Šiek tiek gavom. Dar pati pradžia galbūt. Ten buvo pradžia, bet ten ir buvo ir iš jos pusės kliurkų padaryta. Manau, labai kertinė. Tiesiog, ką žinau, jeigu tau rašytojai parašo tekstą, visų pirma, nereikia meluoti ir sakyti, kad tu jį perskaitėjai. Ir kitas dalykas, nereikia 15 minučių lipant prieš sceną jos redaguoti. Nes raustų bairis, pati žinai, turi taktą. Taip. Kakta ir va. Vis tiek juokinga, nieko nepasakė. Geras bairis, jo? Ir visi žvengia, jo.
O pas ją buvo kakta, ta. Ir tipo... Aš esu Negerai gaunasi. Kislekas šitą dažnai pasakoja, kad pyksta labai, jeigu kas nors pakeičia. Ką nors, žinai, nes labai yra surašyta taip, kaip turi būti ir, Jo, tai, jisai- žinai, bet kažkas ateina ir aš savai žodžiais, aš perpasakosiu, žinai, tai va Raustų čia... bairis aštrus ir jis greitas. Pak, nebent tu, kurie ilgai istorija. Bet čia yra labai dviepas dalykas, nes kartais būna, nu, kad tu kaip tik turi pristaikyti prie to žmogaus ir jis, pažiūrėjau, to pasako, kad aš taip nekalbu, gal galim perrašyti. Ir tada tu geriau... Ne, nu taip, jo, čia dar kita pusė, taip. Čia yra Kisleko problema. Jis turi tokį, aš vadinu Kisleko koridorium. Jis įeina kartais į savo tokį... Koridorium? Savo tunelį. Koridorių. Į savo koridorių. Ir iš jo neišeina. Ir jis neleidžia niekam įeiti į jį. Bet turi leisti įeiti tam žmogui, kuriam jisai padeda rašyti. Ai, nu taip. Ir pavyzdžiui, jisai, nu, gerai, einam, vat. Buvo paskutiniai Rose Battlai, pasirodė Akvilė prieš Godą. Taip. Akvilė padėjo Airdas, Godai Kislė. Ir kaip ten buvo. Pilnai, absoliučiai, va. Taip ir gavosi, kad nepagavo, ko mes norėjom iš Kisleko. Nu, bet būna, čia nereiškia, kad jis yra prastas, jis yra geras. Ir, taip, bet jis tiesiog labiau gal iš savo perspektyvos jam. Jo, ir tas patogiau antras rašyti, žmogus, taip. kas buvo, ką aš norėjau pasakyti, tai Viši Goda. Sako, nu, ble, galbūt reikėjo. pakišom Kas ant Patango godos truputį. dabar taip išeina, žinai, Ne, jūs bet čia... Kislakas tikrai jisai čia mes gal taip Vis negatyviai Ne, mes- pasakėme. jisai pripažįsta, genijus. jis žino, sako, viskas tvarko, nesišvaistykime tai žodžiais. Juokauju. Labai talentingas bičias, puikiai viską daro ir tikrai daug rašo ir gerai parašo. Tai ar visiems... Bet ne viską parašo. Dabar šiaip kaip išgirdom, va, atsiminkit, ne visiems Kislekas Bet rašo. čia yra tikrai. sukurtas mitas Čia ir padavimas, nebeatsikratysit niekada vis tas. kurį mes tiesiog patys užvėlėm. Ir manau, kad vis prie raustų dabar dirba 1, 2, 3, Ramonas, 6 žmonės? 7 Taip, rašytojai, kurie nelipa ant scenos. Ai, ne, 3 iš jų lipa. Nu, žodžiu, 4, kurie nelipa ir tik tais rašo bairius. Prie tų irgi buvo panašiai. Mažiau, gal 5 marods buvo. Bet Gal irgi- galite dabar prie visų žmonių atsakyti, kodėl manęs į Stonkaus raustus nekviečiat? Nes tu nenorėjai. Tau... Ne, čia Ne, buvo... kaip buvo? Ne, nu kai, o tai gerai, kaip buvo iš tavo pusės? Iš mano pusės buvo taip. Airidas parašo. Labas, mes nusprendėm, pagalvojom, kad tau biškelių dabar, kad labai daug ir visur dalyvavai, tai dabar jau nekviečiam tas, tai gal norėtum prisijungti rašyti. Ir tada susitikom ir Airidas, ne, gal Kislekas ir tu sako, o tai tu nenorėjai, sakė, tai ir, žinai, tai ir nekviečiam tavęs. Jo, nes aš girdėjau, kad tu sakei, kad ne, aš dabar nenoriu, nes dabar noriu biškai pailsėti ir tu taip. Bet man kažkas taip sakė, kad Laura dabar nenori į sceną. Aš prisiekiu. nenorėjot manęs tiesiog paklausti. Ir aš buvau įsitikinęs, kad... Mes dar ką tu šnekėjom? Tu man pati sakei. Tai tu man sakei, Ne. Laura man sakė. Sako, O tu man sakei. Aš tau sakiau. O aš tą... Nes tu man sakei. Ką sakė, dabar Žodžiu, jūs pasakėte. Laura sakė man, kad aš dabar noriu pailsėti, pabuvau ten ir ten, bet tu sakei, aš nenoriu užleisti, nes tu sakei dar, kad galbūt aš vis laik ant scenos nebūsiu. Ir aš Taip noriu sakiau, ne? ugdyti skillsą rašymo. Nu, aš čia interpretuoju. Ir dėl to... taip, Čia gal kažkas kitas už mane Ne, šitą. bet kažką tokią idėją buvai pasakęs, nu ir viskas. Gal- Ir dėl to aš tau parašiau, kad ar nori... Su to. Tai... Nu gerai, gal ir kažkaip nesusišnekėjom, nesukomunikavom, žinai. Bet aš šiaip džiaugiuosi, gerai. Teisingai, tu viską pasakė, aš dabar bijojau biškelį. Dar dėl to rašymo norim irgi patikslinti, kad nėra taip, kad, pavyzdžiui, ten kažką parašom ir ten tą skaito, tas žmogus, ten tarkim, nu, paim kokį ten mantą vis dar, bet ką, ten tiesiog sėdi kartu su juo, kažkas iš rašytojų perrašinėja kartu ir tikrai labai dažnai būna ta pati Monika, ten Mantas, Karpis, Rafailas, Merūnas. Iš viso Merūnas, jis ten atsiuntė mums, nežinau, nemoku dabar parodyčiau. Minčių Aš mėgau, srautą. mes tuo metu buvom Amerikoje, bet jisai, reiškia, skutavo naktį bairis, man kokią 3 nakties, atsiuntavo paklodę į Facebooką, ne per Wordą, tiesiog Facebook'e kilometrinę paklodę, visiškai šizofrenijos. Bet jūs net neįsivaizduojate, žinokit. Tiesiog savo Pas jo vienas ilgas sakinys yra, Jo, ten be taškų. Aš tiesiog skrolinu tą žinutę ir 5 minutės skrolinu, nes vienas tekstas yra. Jo. Tai mes tą tekstą siūsdavom Lukui Ramonui. Lukas Ramonas išversdavo jį, supaprastindavo, Į žmonių kalbą. suspausdavo viską. Tada atgal Merūnas tada atsiunčia dar tokį pat. Idėjos kaip ir jo yra, bet vat, Lukas jam padėjo viską sudėti į žmonių kalbą. O po to man tas iš žmonių kalbą sumontavo viską irgi. Nes... Jo, yra daug karpyta, nu neslėpsim, norim, kaip ir sakiau, gerą Taip. produktą paleisti. Merūno yra iškirpta
25 minutės ar 27. Nu, jis turbūt, jis va turėjo tą biškelį, kad perpasakoti savo žodžių, savo dar kažkokių idėjų, minčių. Tiesiog tą srautą visai ir atsinešė. Jisai, kaip sako, kad side-trackino, tiesiog, kur jisai vidury bairio prisiminė istoriją, papasakė istoriją, pastonko to istorijai prisiminė bairį kažkokį. Ir kaip palyginimui, tarkim, 10 minučių ant scenos buvo vidurkis žmogaus, ten 8 gal ne? Tai jisai buvo Trump 5, man atrodo. Na ir ką, galutinis rezultatas visai buvo geras. Ir dar norėjau biškelį pakalbėti apie tą, kad jau čia truputį užsiminėm prieš tai, ten žinai, kad pyksta, kaip galima apie mamą ir panašiai, bet dažniau būna taip, kad įsižeidžia kiti labiau, ne, tie, kurie žiūri, negu tie žmonės, apie kuriuos juokauja. Ne? Kažkaip, nes mačiau ir turėjo ten Kislekas šitą beefiuką, tokį mini su kažkuriuo ten, jo, kad kaip tu čia gali, Merūnas. Kislekas su antsvoriu sėdė, aš į ringą, tu turėjai dabar, tu juokauji. Ne, juokiausia, kad jeigu Kislekui kažką pakomentuoja, palaikina ar kažką kovotojas, jis nori bėgti iš šalies, jis tiek bijo, tipo, kur... Jisai toks, jo, gal ir tiesą sako, aš turiu ką žinau, jeigu jūs... Atsiprašau. Jo. Ne, labai įsižydžia jo, kurie žmonės, nežinau, per... Nu, tai ne ant to mamos stumėm, žinai, nėra, kad mes pasiemam svetimą mamą, dabar ant to mamos stumėm. Nu, tipo, kažkaip keista būtų jo. Taip. Bet apie Merūną mamą, plus pats leido, pats... Taip. O yra buvę patiems, kad kažkokį pasakėt bairį ir galvojat, kad lemą biškelį per stipriai, per daug, per žiauriai čia. Aš esu prigribavęs, bet net ne per stipriai, bet tiesiog gal nesąmonė. Nu, tipo, šiaip kažką pasakai, ko nereikėjo, gal, ne? Tai... Nes aš galvoju kažkaip... Ir po to dar pakartojau tą klaidą. O tau porą kartų. Įsitikinau, kad negalima. Ir tas 3 kartus sako. Pirmas gali būti atsitiktinumas, antras sutapimas ir trečias jau tipo veikia ar ne. Taip, o tau buvo bairis, kurį tu pasakai ir tu gailies? Ne, kad gailies. Aš tiesiog apie šitą, apie Šaprą, tą labai daug galvoju sakyti ar ne, bet kažkaip... O ką tu sakei? Aš sakiau, kad dėtų. Aš sakiau, kad Vizardas jo dalyvavo. Taip. Tai aš dėl šito kažkaip, nes gal jau praėjo tiek laiko, kad jau galima kažkaip Šaprą biškelį įdėti į kažkokį kontekstą. Aš manau, kad Šapras būtų laimingas, nes jisai komediją užsiminėjo ir mes įdėjome. Manau, kad jis būtų įvertinęs. Jis juodą komediją mėgdavo ir sakydavo taip. Taip, jisai jo visagi būdavo ta programa visą kažkaip, kad apie juodus. Tai man toks, nežinau. O kaip dabar galvoti, ar komikas yra atsakingas už tai, ką pasako scenui, ar tiesiog čia viskas, žinai, ant bairio nurašoma, kaip jūs galvojat, kaip žiūri. Nes galvoju aš apie tai, kad, žinai, ir podcastuose, ir raustuose, kad labai daug visokių temų įvairių. Man tai atrodo, aš, pavyzdžiui, esu klausęs keletą podcastų su komikais Lietuvoje ir aš nesutinku, nes aš manau, kad man tai yra tas keistas mąstymas, kur tipo, aš dabar gaunu labai daug streso, žmonės ant manęs pyksta, ten komentarai, balba. Jo, bet tu užsiminėjai socialinę kritiką per visur ant scenos, tu esi vis laik galios pozicijai ir tu tipo, man tas toks kartais nervina kažkoks sukurtas toks imidžas mūsų, kad tik mes tas idėjas sakom, kur mes pasakom tai, kad žmonės galvoja rimtai. Turėsime su taksijoru važiavai, tas bičas nebijo sakyti. Jisai visą laik sako, ką nori, žinai, kur tipo, kur atrodo, kad jeigu dings komikai, jūs minčių nebeturėsite tokie, kur... Ne, ta prasme, come on, nu... Tu turi jaust atsakomybę, bet tai, ką pasakai, nebijo, kad gausi atgal ir viskas. Nes čia, pažiūrėjau, to pačiu Dirkščiu buvo, ta prasme, kur jisai ten su komikais, kaip sako, beefino, tas beefo žodis, toks mėgstamas visų, tai ir visi komikai tokie, pala, ko jūs čia mūsų pyksta? Nu, jis sako, taigi jūs pradėjote manęs varyti, prikolinti, tai aš atgal varau, kas yra jums, tipo, žinai, nu... Čia turėtų būti toksai pasimušinėjimas, nu. Sako, kas jums yra, sako, tai jūs pradėjote, aš atgal, viskas, tipo, ir tokie komikai visi nustebė, kodėl čia jisai pyksta ant visų. Ir šiaip labai svarbu yra intencija, kurios tu negali pamatuoti iš tikrųjų realiai. Kartais būna, kad yra komikų, kurie per podcastus, neminėsiu tikrai, bet labai prisidenginėja tuo, taigi čia tik bairis ar ten humoru, bet labai kanda visiems, kam tai gali ir... Toks, nu, tu matai, tiesiog, kad yra, kaip sako, angliškai. Faktas, kitas dalykas, žinai, irgi tu negali Emilio rimtai priimti. Ta prasme, tu žinai, kas jis. Ir aš kažkada su Kisleku turėjau tokią mini diskusiją, jo mėgstamas komikas yra Doug Stanhope, ne? Jo šitas, ir jisai juokauja apie šūdus ant scenos, bet to pačiu, sako, buvo pasakęs ten apie politiką kažką labai prasmingo. Ir Kislekas sako, tai va, bičas pasakė viską teisingai, klausykit. Sakau, jo, seniai, bet jis tuo pačiu ir apie kaklus juokauja ant scenos. Kaip tu gali priimti rimtai tą žmogų, žinai, nu, tipo,
Tai irgi rimtai komiką tą priimt. Nu, pavyzdžiui, jeigu kažką pasakytų Ambrazevičius, aš Jau gal priimi toks, iš karto. biški labiau priimčiau negu tą, ką pasakytų Emilis. Nes ten veipai įsikišęs. Matau, kodėl. Nei burna. Ir tu rimtai man reikia priimti Emilį. Nu toks. Taip. O dar biškelį apie raustus pačius. Turit kažkokių dar super svajonių svečių, ką labiausiai norėtumėt pasikviesti, ką paraustinti? Šiaip, smagu būtų labai daug tų visualisterių, ten kokio Bunkė, nežinau, Mikutavičių kokį nors. Nežinau, bet ką iš tų visų didžiausių žmonių. Bet ką jau duokit mes. Daug kas siūlo Gytį Dragūną, bet nemanau. Dragūną. Vis klausia, kada. Tai niekada tikriausiai. Bet... Aš sušnekėsimės. Nes tiesiog nesuvalytume renginio ir tiesiog Jo. esam turėję susidarimų. Tai nežinau, aš ko gero manau, kad tiesiog visi dideli žmonės. Dideli žmonės. Tapinas, tas pasakau. Bet jau prisišnekėjot viskas. Ne, aš manau, kad viskas dar gali. Dar vis. Nes ant Tapino meškerę 4 metai esam užmetę ir pagausim kažkada. Tai noris, faktas, visi nori didelių žmonių, nes jie yra kažką prisidirbę ir norima pasakyti. Ir kaip jaučiat, kad žmonės jau vis drąsiau ateina ar dar biškelį? Aš manau, kad žmonės visi jau drąsiau ateina. Pavyzdžiui, politikai esam bandę porą kviesti ir kai kvietėm, buvo tiesiog vidurys kadencijos ir neatrašė mums, ignoravo ten arba atrašė, bet taip, bet kai buvo rinkimai, tai jau atsirado norinčių, kad... Ei, parausinkit mane. Atsimenu, čia prieš porą metų rašėt man, gal norit? Tai taip su politikais jaučiu sunku, kai gautus Lietuvoje. Jo, su politikais tai sunkiau. Nu, Bet šiaip šou pasaulio žmonių, manau, kad yra Lietuvoje. Ir smagiau, žinai, klausytis. Nu, tai dabar galvoju, dar čia taip užsikalbėjom, bet dar norėjau palikti laiko auditorijos klausimams. Gal dar yra kažkas, kas norės paklausti kažką. Nežinau, koks čia procesas, ten matau, mikrofonas yra, ne? Tai jeigu kas nors turit klausimų, kokių nebijot, teikit, paklauskit, pasakykit po raustą mums kokį nors gal. Taip, ant vietos Kaip dabar. Amerikai būna. Taip, tai aš kažkaip nepasakiau pačioj pradžioj, kad galėsit ir dabar tada prisiminiau, kad galima. Dabar jau Vaitas ateis dabar, žinai, kartais. Taip, ir ta. Arba Gražulis. Good morning, Vietnam! Gražulis per to dieną sėka pakalbėti savo manifestą. Taip, tai... Tai jeigu norit dar kelias minutės, turit sugalvoti klausimą ir galit ateiti kažko paklausti. O kaip galvojat, jeigu būtų kažkoks raustų atsparumo čempionatas Lietuvoje? Ką mes turim? Turim tokių žmonių, kuriem viskas taip, kaip žinai, vanduo nuo žąsies ir kur niekas nežaidžia jų neteina. Yra tokių žvaigždžių, turim, iš kurių labai taip galima juokauti, juoktis ir jie nepyksta. Aš manau, kad tie, kur sako, kad jiems neskauda, skauda. Nu, Ir visur gali kažką užčiuopti. Ar tau skauda, man tai? Kai juokiasi iš tavęs. Man skauda. Ne, čia nereikia. Nereikia, tiesiog užsidėjau kepurę. Ką, negalima. Aš noriu, kad žmonės galvotų, aš tas su kepurė, žinai, visą. Tas čilgai, su kepurė. Jau. Žinai. Jie, raustai, žinai, kam. Jėzus ir reperis. Ačiū. Čigonas, Al-Qaida, teroristas, Mikčius, Šveplius. Man viskas kartai įdomiau, ką daro apie tave, sugalvos, kas nors, žinai, ir pačiai toks iššūkis kažką apie jūs dar naują, bet vis sunkiau darosi. Žinai. Mane komentatoriai labai užgrūdina. Per metus laiko iki rausto turi pasiruošimą gerą, dėl to atsparumas geras yra. Tai niekas, tai jūs ir atsparus, žinai, gal namie paverkėt, nuverkėt posmelį, bet šiaip viskas gerai. Gerai, tai ačiū vyrukai, jums klausimų čia neturim. Žmonės komentaruose parašys, ką jie galvoja, viskas gerai. Tai ačiū jums labai, darykit toliau tai, ką darot, labai gerai, man atrodo, viską darot ir vienus geriausių projektų Lietuvoje esat sukūrę. Tikrai, kaip ir sakiau pradžioj, esu girdėjus tikrai, kad televizijos prodiuseriai kartais pavydė ir tokie žiūri, jis go, kaip jūs čia padarė, taip, žinai. Malonu, ačiū. Tai ačiū jums labai, paplokim mūsų raustų dievams. Viskas gerai. Tai ačiū, kad atėjot, gero vakaro visiems. Ačiū.